Sveiki. Noriu pasiklausti, ar yra čia dar, kurie atėjo tik taip pat pirmą kartą. Ar tokių yra? O, visai nemažai, supratau. Tai aš, kadangi jūs būsit šiandien tikri studentai, tie, kurie jau ne pirmą kartą, tai tikrai žino, kaip elgtis, kurie pirmą, tai paprašysiu labai ramiai ir įdėmiai klausyti. Elgtis taip pat kaip per pamoką, gerbti dėstytoje ir nepamirškit, kad čia yra ne filmas, o paskaita. Tai labai prašyčiau nevalgyti ir nešiukšlinti. Ir įdėmiai klausyti paskaitos, kadangi paskui užduosiu klausimus, kaip ir praeitą kartą, tris klausimus. Ir tie, kurie atsakysi juos, galės gauti prizų. Tai linkiu smagaus laiko. Tai laba diena visiems. Aš, kaip matote, su Gabrielė Jotkaitė Granskienė ir jums norėjau pristatyti tokią temą kaip kriminalistiniai tyrimai Lietuvoje, mitai ir tikrovė. Tikriausiai visi esate matę filmus CSI New York'as, CSI Miami's, taip. Na, galbūt vieni matė, kiti nematė, tačiau iš tikrųjų specialistam kartais tie filmai atrodo juokingi ir pats šios paskaitos tikslas būtų pristatyti, kas gi yra daroma Lietuvoje šitoj srity ir kaip visa tai atrodo. Tai galbūt aš trumpai, vat irgi pasiruošiau špargalką, taip sakant, paruoštuką, kad jums tikrai atskleisčiau, kas ten yra netiesa, sakykim, taip, ar truputėlį pavaizduota gražiau, negu yra iš tikrųjų. Tai į įvykio vietas, kai įvyksta nusikaltimas, tikrai nevažiuoja tokiom gražiom mašinom, tokiais gražiais rūbais ir tokia didelė komanda. Nėra tokios plačios ir žmonių specializacijos. Ta prasme, kad paėmęs ir lavoną apžiūrės, ir kulką ištirs, ir pirštų pėdsaką nustatys, kiekvienas tyrimas ir kiekviena specializacija yra ganėtinai siaura. Taip pat nedirba ta didelė komanda su viena ar dviem bylom. Iš tikrųjų, pas mus krūviai ir ekspertų yra po 30, po 40 ekspertizių arba tyrimų ir tikrai neturi laiko, kad keli žmonės su ta pačia byla dirbtų kelias dienas ar kelias savaitės. Ir pagrindinis akcentas, kad tyrimai nesidaro taip greit, kaip ten parodyta. Faktiškai kiekvienas tyrimas, ar tai būtų, kaip ten rodo DNR tyrimas, ar rašysenos tyrimas, jisai užtrunka, jisai per valandą, per dvi valandas nepasidaro. Tai galbūt pradėkime nuo pradžios. Kaip yra tyriamas nusikaltimas? Visi žinot, kad nusikaltimas yra tyriamas renkant įrodymus. Dabar vienas dalykas, kai tuos įrodymus gali surinkti pats pareigūnas, policininkas, prokuroras, bet yra atveju, kai jisai neturi tam reikalingų žinių. Būtent kriminalistiniai tyrimai yra arba moksliniai tyrimai yra tokie tyrimai, kuriems atlikti yra reikalingos specialios žinios. Tai kaip matot, tai yra visų sričių žinios. Tai gali būti chemija, tai gali būti fizika, vėliau matysit pagal paveiksliukus, tai gali būti teisė, tai gali būti inžinerija ir sakykime, kadangi aš pati dirbu Lietuvos teismo ekspertizės centre, vienoje iš ekspertinių įstaigų, tai sakykime, iš 100 žmonių darančių ekspertinius kriminalistinius tyrimus, mes turim visą spektrą specialybių. Nuo chemiko, kaip sakiau, matematiko, kompiuteristo, iki biologo, dailininko, lituanisto. Taip kad formuodami ir jeigu jums patinka šitas rytis, jūs galite bet kokią specialybę pasirinkę dalyvauti bylos tyrimo procese. Kiekvienas bylos tyrimas neapsieina be specialių žinių, iš tikrųjų, bet tų kriminalistinių tyrimų yra neįmanomas. Tai kaip matote, net 68% visų bylų, kurios yra nagrinėjamos teismuose, yra tyriamos panaudojant mokslinius įrodymus. Dar priklauso, kiek mokslinių įrodymų yra naudojama, tų kriminalistinių tyrimų atliekama, dar priklauso ir nuo pačio nusikaltimo rūšies. Tai sakykime, eismo įvykių tyrimuose 80% atliekama eismo įvykio ekspertizė. Tam, kad nustatyti, kaip susidūrė mašinos, nustatyti eismo įvykio mechanizmą, būtinai turi dalyvauti specialistas. Policininkas pats, prokuroras šito dalyko išsiaiškinti negali.
Dabar kokia yra ekspertinių įstaigų vieta? Visi šitie tyrimai, kriminalistiniai tyrimai, neatliekami įvykio vietoje. Jie visi surinkti daiktiniai įrodymai važiuoja į specializuotas ekspertinės įstaigas. Tai Lietuvoje šiuo metu veikia 6 specializuotos ekspertinės įstaigos, kurios atlieka daug įvairių ekspertizių rūšių. Tai 4 yra tokios didžiosios, 4 banginiai, o vėliau jau yra tokios mažesnės tikslinės. Tai tie 4 banginiai yra Lietuvos teismo ekspertizės centras, šitą įstaigą atstovauju aš. Tai yra Lietuvos policijos kriminalistinių tyrimų centras. Kuo jisai įdomus? Jisai įdomus tuo, kad juose be kitų tyrimų atliekami ir odorologiniai tyrimai arba kvapų tyrimai, kuriuos atlieka šuniukai. Tai iš tikrųjų pas mus irgi labai yra išvystyta tas rytis, kad šuo iš paimto įvykio vietoje kvapo gali nustatyti įtariamąjį, gali surasti narkotikus ar kitas kažkokias sprogstamąsias medžiagas. Yra valstybinė teismo medicinos tarnyba, kuo jinai yra ypatinga. Tai yra vienintelė įstaiga, kuri dirba su žmogaus kūnu. Tai yra, jeigu tai yra lavonas, jeigu tai yra sumušimas, sužalojimas, viskas eina į valstybinę teismo medicinos tarnybą. Visos kitos įstaigos nedirba su žmogaus kūnu, jos dirba tik tai, kaip aš sakau, su žmogaus paliktais pėtsakais. Nes tiek žmogaus balsas, tiek rašysena, tiek piršto antspaudas yra pėtsakas, kurį žmogus gali palikti. Tai yra valstybinė teismo psichiatrijos tarnyba, tai jinai nustato, ar žmogus tinkamai suvokia veiką nusikalstamą, sakykime, jeigu jūs patektumėte kažkokį, aišku, nedaug dievę, nusikalstamą įvykį, tai teismo psichologas galėtų pasakyti, kaip jūs priėmė tą įvykį ir ar jūsų pateikti įrodymai, pateikti parodymai gali būti naudojami ir patikimi įvykio tyrimą. Tai yra gaisrinių tyrimų centras, tai čia jie atlieka gaisro mechanizmo ekspertizės, tai yra nustato, kaip įvyko gaisras, nuo kurios vietos jisai prasidėjo, nes kiekvienas gaisras gali skirtingai prasidėti. Gali būti padegimas, jisai gali būti prasidėti, sakykime, nuo paliktos nuorūkos ir panašiai. Tai gaisrinių tyrimų centro ekspertai nustato, kur prasidėjo gaisras ir kaip jisai plito. Ir yra muitinės laboratorijos, kurios tyria tas prekes, kurios atvažiuoja per sieną ir arba dokumentus ir tas prekes lydinčius ir atlieka pirminius tyrimus. Kaip matote, daugiau apsistosiu prie mūsų centro, Lietuvos teismo ekspertizės centro praktikos. Pas mus yra atliekami 38 rūšių ekspertiniai tyrimai. Tai yra, aišku, pakankamai daug, čia mes visų jų nespėsime apžvelgti ir pasižiūrėti, bet tokius įdomiausius pabandysiu jum pristatyti. Tai pradėsime nuo rašysenos tyrimo. Atrodo, kas čia ta rašysena? Atrodo, kiekvienas galim pasižiūrėti ir nustatyti, ar čia pasirašė tas pats asmuo ar ne. Bet iš tikrųjų rašysena lemia labai daug faktorių. Jūs patys matot, kaip jūs dabar rašot, paskui galėsit, jūs matot, kaip rašo jūsų tėveliai. Ir atrodo, kad galbūt tos rašysenos tyrimo mažėja. Bet tikrai galiu šitą faktą paneigti, kadangi kiekvienas žmogus turi, dalyvaudamas savo gyvenime, turi pasirašinėti labai daug dokumentų. Tai būtent tie dokumentai ir yra pagrindinis ekspertų tyrimo objektas. Ir būtent pasirašydami, padėdami parašą, jau žmonės patvirtina vieną ar kitą faktą. Tai galbūt dabar vyresniem norėčiau užakcentuoti, kad kai jau išsiminėsit pasus, o gal jau ir esat išsiemę, būtinai susiformuokit savo parašą taip, kad jis sudarytų raidinį ir neraidinį elementai. Tai reiškia, kad parašas turėtų būti sukelia, nu, jeigu pavyzdžiui mano yra juodkaitė, tai sakykime, aš pasirašinėjau juod ir dar tokius kringeliuką dedu. Tai būtent to
Taip suformuotas parašas yra sudėtingas ir dėl to jį labai sunku suklastoti. Tai yra, už jūs niekas nepasirašys. Jeigu jūs norėsit apsistoti tik prie neraidinių, taip vadinamų elementų, kringeliukų, kaspinėlių, dar kažkokių tai dalykų, žinokit, kad šitie dalykai yra labai lengvai suklastojami ir jūs galite patekti į tokią situaciją, kad iš tikrųjų nebusit padėję tokio parašo, o jūs apkaltins viena ar kita kažkokia neteisėta veika. Taip kad turėdami tą omeny, jau ateičiai susiformuokit parašą taip, kad jį būtų kuo sunkiau suklastoti. Bet aišku, kad jūs patys nepamirštumėt, kaip turėtumėt pasirašyti. Dar reikia turėti omeny, kad rašysenai jis susiformuoja vat jūsų amžiuje ir vėliau jinai jau mažai kinta. Iš tikrųjų, didžiausias pokytis yra stebimas, kai jis pradeda studijuoti, ten reikia labai daug konspektuoti raštu, nors dabar irgi daug kas konspektuoja kompiuteriais. Tai būtent ta rašysena jau susiformuoja maždaug 20 metų ir jinai labai mažai kinta. Kas nulemia rašysenos kitimą? Rašysenos kitimą gali nulemti senėjimas, tai yra, jeigu turit senelius ar prosenelius, matot, kad jų ranka dreba, va, turiu vieną pavyzdį, iš tikrųjų, čia yra senatvinės rašysenos pavyzdys ir iš tikrųjų matosi, kad tai yra virpančia ranka parašytas įrašas. Dar keičiasi rašysena tokiu atveju, jeigu yra persirgama labai sunkiomis ligomis. Jeigu tai yra insultas, jeigu žmogus buvo paralyžuotas, tai įtakoja jo visą aparatą verbalinį, taip vadinamą, jo rankos valdymą ir dėl to keičiasi rašysena. Dabar irgi turėkit omeny, kad ekspertas rašysenos, nesvarbu, ar tai buvo, sakykime, kiekvienas žmogus turi rašysenos kelis variantus. Jūs vieną dieną, jeigu nuotaika gera, rašote vienaip, jeigu nuotaika bloga, rašote kitaip, bet turėkit omeny, kad rašysenos požymiai esminiai ir pagrindiniai nesikeičia. Kokie yra rašysenos pagrindiniai požymiai? Tai yra rašto įbėgis, tai yra greitis, jūs rašot pastoviai tuo pačiu greičiu. Tai yra raidės pradžios momentas. Jūs galite pastebėti, kiekvienas raidę rašote skirtingą, turit pradžios momentą. Vieni A pradeda rašyti iš viršaus, kiti nuo šono, kiti iš apačios. Tai šitie dalykai nesikeičia. Jeigu jūs pakeisit nuolinkį, rašysit į dešinę, į kairę, tiesiai, tie momentai nesikeis. Nei, kaip sakiau, greitis, raidės rašymo pradžia. Ir yra dar visa eilė specialiųjų požymių, kuriuos rašysenos ekspertai įvertinę gali nustatyti, kad tikrai pasirašė tas asmuo arba tikrai tas parašas yra suklastotas. Na, eismo įvykių tyrimai. Dabar ekspertas įsijungia į eismo įvykį tuo atveju, kai jam yra prašoma nustatyti eismo įvykio mechanizmą. Na, anksčiau ekspertai braižydavo ant popieriaus tas schemas, dabar jau yra speciali programa, PC-Crash vadinasi, ir jau galima visą tą situaciją sumodeliuoti kompiuteriu. Šita programa yra patogi tuo, kad galime pasirinkti iš duomenų bazės bet kokį automobilį. Jeigu eismo įvykio metu dalyvavo Mazda ir Audi 100, ne? Tai yra suvesta į tą duomenų bazę visi Mazdos modeliai, visi Audi modeliai ir tada ekspertas gali pasirinkti konkretų modelį, konkrečią markę ir tokiu atveju jisai tiksliausius turės automobilio gabaritus ir tiksliai atstatys detales. Dabar eismo įvykio metu policija užfiksuoja galutinį tašką, tai yra kaip automobiliai atsistojo po eismo įvykio. O vat, nustatant mechanizmą, mes turim kaip ir prasukti visą filmuką atgal. Tai yra nustatyti, kaip automobiliai judėjo iki susidūrimo, susidūrimo metu ir būtent po susidūrimo. Visą šitą įmanoma padaryti dėl to, kad, kaip sakiau, mes turim automobilių taškus jau baigiamąją momente, kaip jie stovi po eismo įvykio. Mes turim įvairius pėdsakus, tai yra stabdymo kelias, nes padangos užstabdžius palieka pėdsaką. Ir visus šituos dalykus suvedus, jau ekspertai gali kaip ir atsukti tą filmuką atgal. Čia aš turiu kelis variantus tų dalykų ir turiu dar ir
filmukus pasižiūrėti. Nerodo. Pabandysime mes kitaip. Va, matot, mes turim su tą programą, mes galime pasidaryti filmuką, kaip automobiliai judėjo ir kaip jie atsidūrė tose galutiniuose taškuose. Mums yra užfiksuotas schemai šitas va momentas, o mes pasidarėm filmuką, kad matytume, kaip jie judėjo prieš tai. Čia galima iš viršaus tapomai pasidaryti ir pasižiūrėti. Tai yra ekspertų žymiai palengvinimas, kadangi jisai gali tą padaryti. Bet aišku, tyrimą atliekantis pareigūnas neturi tų specialių žinių, kad galėtų visą tai pasižiūrėti ir pasidaryti pats. Čia turiu dar ilgesnį variantą. Va, sakykime, irgi mes turim su nuvirtimu. Ta šone automobilis yra parvirtas. Ir mes turim su pisikrešu padarytą modelį, kaip automobilis parvirto. Dabar mes turim ant realaus kelio, galima irgi su ta programa, ant realaus kelio, vat matot, liko realus kelias, padaryti, kaip visas eismo įvykis vyko. Iš visų pusių, dar va pasižiūrėsim ir iš vidaus. Va, čia jau iš vidaus, kaip vairuotojas jaučiasi. Taip pat lygiai galima padaryti ir pėsčiojo nutrenkimus. Na, dabar mums atrodo juokinga, kol mes patys nedaug dieve, aišku, nepapuolam į tokias situacijas. Bet visą tai gali ekspertas pasidaryti, pasižiūrėti ir nustatyti. Dar yra viena programa, tai yra PisiRectas, kuri iš viso leidžia visą tą pačią situaciją padaryti ant pačios įvykio vietos. Tik čia yra vienintelis reikalavimas, kad tyrėjas turi labai gerai nufotografuoti įvykio vietą, kad ekspertas galėtų susikelti į kompiuterį visas nuotraukas ir tokiu atveju jisai gali visą tą filmuką padaryti įvykio vietoje. Na, aš manyčiau, kad iš tikrųjų toks filmukas aiškiai parodo, kas pažeidė eismo įvykio taisyklės, kas išvažiavo, sakykime, iš šalutinio kelio nepasižiūrėjęs, ar pagrindiniam kely nėra automobilių ir panašiai. Kitas rytis tai yra vaizdų tyrimai. Iš tikrųjų dabar vaizdų tyrimai yra labai aktualūs ir vėlgi grįžtant, jeigu prie CSI Miami ar CSI New Yorko, kai ten rodo, kad paima filmuotą medžiagą, žmogus nufilmuotas iš nugaros, atsuka į veidą ir padaro atpažįstamą. Iš tikrųjų, šitų dalykų padaryti negalima, nes paprasčiausiai toj kameroj nėra tos informacijos, yra tik pakaušio informacija. O informacija nėra užfiksuota veido informacijos, jisai nėra nufilmuotas. Tai būtent labai dažnai dabar pasitaiko, kai duoda kyšius pareigūnam. Žmonės reikia nustatyti, sakykime, iš, kaip matote, pakankamai prasto vaizdo, nustatyti, kiek ir kokių kupiūrų būtent davė tam pareigūnai. Na, tai automatiškai ekspertas nėra burtininkas, jisai nepasakys, kiek tų kupiūrų, kadangi jų paprasčiausiai nesimato, matosi, kad ten yra tik keli lapeliai, bet kas ten po ta viršutinė, iš tikrųjų ekspertas nenustatys. Jisai tik nustatys viršutinę ir, kaip matote, čia jau yra išryškintas vaizdas po jūsų kairę pusę ir matosi du veidai. Tai čia iš karto dirba ir vaizdų ekspertas, ir dokumentų ekspertas, pinigų ekspertas, kuris pagal du veidus atrinkinėjo, ant kokios mūsų pinigų kupiūros yra du veidai ir aišku yra ant Darius ir Girėnas ant 10 litų kupiūros. Čia tas pats yra su 20 litų ir 500 litų kupiūra. Yra matomas veidelis, kaip matote, iš tikrųjų, tam išryškintam vaizde, bet neaišku, ar tai vis dėlto Maironis, ar tai Kudirka. Tai ekspertai pareiškia, kad tai yra 20 litų, tai yra Maironio vaidelis, kadangi kupiūrai nesimato apsaugos priemonės. Jeigu žiūrim 500 litų, dar šalia veido yra ta spindinti juostelė, kuri
turi apsauginę tą reikšmę. Ir jeigu mes būtume filmavę 500, ten būtų kažkokie tai spindėjimai, triukšmai šitoj vietoj. Bet kadangi jų nėra, tai aišku, kad tai yra 20 litų kupiūra. Dar yra visai įdomių dalykų. Čia reikėjo vaizdų ekspertui nustatyti, koks medis yra nukritęs. Tai reikėjo jį prisiryškinti, prisitraukti ir tokiu atveju pavyko kartu su biologais nustatyti, koks tai medis yra. Čia dabar pasitaiko tokių vagysčių, atvažiuoja automobilis, prisipila benzino ir išvažiuoja iš benzino kolonėlės neužmokėjęs. Tai dažniausiai dabar benzino kolonėlės yra filmuojamos ir šiuo atveju reikėjo nustatyti, kokie numeriai, valstybiniai numeriai, kokiais valstybiniais numeriais žymėtas automobilis buvo atvažiavęs ir išvažiavo nesumokėjęs. Na, ekspertui pavyko išryškinti va tokius vaizdus, pritaikius įvairius filtrus, irgi yra specializuotos programos. Ir ekspertui sukėlė abejonės B raidė ir aštuonetas. Iš tikrųjų, jeigu visi mes matėm valstybinius automobilių numerius, mes žinom, kad ten labai aiškiai yra išreikštos tos raidės, jos yra labai gražios, simetriškos, o čia atsiranda kažkokia tai asimetrija. Na ir pradėjus ieškoti, iš tikrųjų pasirodė, kad tam, kad net pažintų automobilio, tos raidės buvo užklijuotos juoda izolacija ir ekspertui pavyko nustatyti, kad tai yra DCA 179. Dabar su biologiniais ir narkotiniais tyrimais. Na, čia galiu pasakyti, kad iš tikrųjų ekspertai dažnai pas mus tyria narkotinės medžiagas. Narkotinės medžiagas mes galim ištirti iš mažiausių kiekių, pamatysit, yra specializuota įranga tam daryti. Iš tikrųjų tyriamos ir sintetinės, ir augalinės narkotinės medžiagos ir labai dažnai dabar atvažiuoja per sieną ar sporos grybų, ar kaktusai, kurie yra iš tikrųjų tariami kaip narkotinės priemonės. Ir tokiu atveju jos važiuoja pas mus į centrą, ekspertai juos paaugina ir paauginę jau nustato, kokia yra koncentracija narkotinių medžiagų ir ar tai yra iš tikrųjų draustini augalai. Čia yra kanapės. Mūsų, nežinau, kaip pasakyti, nemylimos, bet iš tikrųjų tyrimai parodė, kad Lietuvoje užauginti narkotinę kanapę lauko sąlygom yra neįmanoma. Tai yra lauke, bet kokiu atveju narkotikų iš tos kanapės nebus. Jeigu va čia tokiom dėžėm pas mus atvažiuoja tie tyrimai ir kaip matote ten, kur yra atskirai nufotografuotos dvi šakelės, tai yra moteriška ir vyriška kanapė. Viršuje yra moteriška, apačioje vyriška ir viršutinė būtent kanapė, moteriška kanapė turi jau didesnę narkotinių medžiagų koncentraciją. Dokumentų tyrimai. Labai dažnai, vėlgi mes žinom, į mūsų rankas vis dažniau papuola kreditinės, debetinės atsiskaitimo kortelės, yra pasai, yra vairuotojų pažymėjimai, visa tai yra klastojama. Tas pats atestatas mokslo baigimo irgi yra klastojamas. Tai būtent viršui, kur yra kreditinės kortelės, tai būtent jos yra labai lengvai, sakykime, turint specializuotą įrangą, suklastojamos. Tai yra galima paimti bet kokią nuolaidų kortelę, kad ir Maksimos ačiū, ar vaistinės medaus kortelę ir užrašyti reikiamą informaciją ant tos juodos juostelės, kuri yra pačioj šoniniai ir būtent jau jūs turėsit kreditinę kortelę. Tai iš tikrųjų, jeigu kalbėti apie dokumentus, apie pasus, pas mus ateina labai daug įvairiausių dokumentų tyrimams ir kartais yra labai sunku net nustatyti klastotę. Va čia va yra labai geros klastotės pavyzdys. Iš tikrųjų, žmonės labai daug padirbėjo, kad padaryti gerą klastotę. Tai yra, paėmė ir metaliko plėvelę, paskui paėmė popierių, jį suplonino, apdirbo. Ir kartais net ekspertui labai sunku, sakykime, padaryti atskyrimą, nuklijuoti tas visas plėveles ir pamatyti, ar tai yra suklastojimas, ar tai nėra suklastojimas. Na, kompiuteriniai tyrimai.
Jeigu žiūrėti patį kompiuterį, tai jeigu norėčiau parodyti, kas iš tikrųjų, ką mes galim padaryti, nelabai turėčiau ką parodyti. Kompiuteriniai tyrimai pas mus atvažiuoja kompiuteris ir specifika yra ta, kad iš tikrųjų jisai yra pakankamai ilgai tyriamas. Kompiuterėje, patys žinot, yra labai daug informacijos ir, sakykime, ištirti vieną kompiuterį užima maždaug mėnesį laiko. Tai iš tikrųjų pakankamai, čia jau faktinis laikas, mėnesį laiko ekspertas dirba ir tyria tą informaciją, kuri yra kompiuterį. Dar reikia turėti omeny, kad kompiuterį netiria, va taip, nenuvešiu pas ekspertus, va ir jisai vystų į tokį kompiuterį. Taip daryti negalima. Ekspertas pirmiausia pasijungia specialią programinę įrangą, enkeisą vadinamą, pasidaro to informacijos esančios tam kompiuterį kopiją ir tik tada atlieka tyrimus. Ta prasme, kompiuterį esanti informacija tiesiogiai nėra pažeidžiama, ją vėliau vėl galima tirti. O tie patys kompiuterių ekspertai dar tyria ir visą eilę kitų įrangų. Visus mobiliuosius telefonus galime ištirti, galime nustatyti ir ištrintas žinutes ir būtent ką norite ir nenorite, kad būtų žinoma. Bet yra ir dar tokių įrangų, kurios yra, sakykime, irgi naudojamos nusikaltimam daryti. Tai buvo pas mus jau praėjo tas etapas, kai buvo atliekami skimerių tyrimai. Skimeris tai yra tokia įranga, kuri yra dedama ant bankomato ir įdedant kortelę bankomate įstatyta maža kamerytė filmuoja tiek kortelės duomenis, tiek PIN kodą. O toliau šitą informaciją eina, gali ir į mobilų telefoną eiti, gali ir į kompiuterį kažkur tai pastatyta eiti. Ir tokiu atveju jau yra sužinomi visi prisijungimo kodai ir nusikaltėliai jau gali su jūsų pinigėliais juos nuimti ir daryti jau ką nori. Na, dar ko galim pasigirti, kas dabar iš tikrųjų nėra mitai CSI kriminalistuose, CSI Miami'e ir New York'e. Ką jūs matote, kas yra tenais filmuojama ta įranga, iš tikrųjų ir Lietuvoje jinai yra, ir ekspertinėse įstaigose jinai yra naudojama. Ir net kartais tie ekspertinės įrangos gamintojai labai nori, kad CSI kriminalistuose būtent būtų nufilmuotas ženklas, kad tai yra Zaiso, kad tai yra Leiko, ar dar kažkokio tai gamintojo tą įrangą. Tai čia mes turim elektroninį mikroskopą, su kuriuo yra nustatomi būtent šūvio pėdsakai. Tai yra kiekvienas, jeigu mes naudojam šautuvą, naudojam revolverį, iššovus šūvio dalelės pasilieka ant gali ir ant rūbų nusėsti, ir ant rankos. Tai būtent specialiom priemonėm nuėmus šitos liekanas, šito mikroskopu galima nustatyti, kad tai yra tikrai to ginklo palikti pėdsakai ir taip susieti, sakykime, tą žmogų su tuo ginklu. Tai yra vaizdo spektrinis komparatorius, jisai naudojamas dokumentų tyrimam. Tai vat čia va matosi su juo padarytos nuotraukos. Čia yra nežinau, ar jūs matot, čia nais yra suklastota kairiai pusiai, o dešiniai jūsų pusiai yra pavyzdys. Tai matote, kad ant to, sakykime, tikrojo dokumento, tikrojo pavyzdžio netokia ryški yra galva, kokia yra ryški ant suklastoto dokumento ir nėra spindinčių dalelių, būtent tam tikrajam dokumente yra apsaugos įdėta daug spindinčių dalelių. Suklastotam dokumente to nėra. Lygiai taip pat yra su čia pasas irgi pas mus tirtas, iš tikrųjų neblogas padirbinys, bet jeigu žiūrėsit tą antspaudą, tai jisai visas yra išsibarstęs. Atrodytų, kad kažkas paėmė su teptuku ir ant viršaus nupaišė. Tai yra ant plėvelės tie dažai išsiplėtė, yra išsilieja ir dėl to galima, panaudojant va tokią aparatūrą, nustatyti, kad tai yra klastotė. Toliau yra SD toks aparatas, tai sakykime, jeigu jūs rašote su
tušinukų, jūs visi žinote, kad kitam puslapį lieka tie štrichai spaustiniai. Tai būtent su šituo aparatu jau nereikia su pieštuku paišyti, kad juos išryškinti, o su šituo aparatu galima išryškinti įspausto rašto būtent liekanas. Taip pat galima su juo išryškinti raštą ant sudegusio, apdegusio dokumento, kas irgi yra kartais aktualu. Galima, sakykime, sulipusius dokumento lapus irgi atskirti ir su šituo aparatu išryškinti, koks ten buvo tekstas. Na, mes įpratę matyti, kad pirštų pėdsakai paprastai yra nuimami tokiais specialiais milteliais su teptukais. Iš tikrųjų, taip yra daroma, čia nėra atgyvena, bet dabar yra ir naujesnių būdų, kaip šitą padaryti. Tai vienas iš tokių yra ciano akrilato kamera, taip vadinama, ir joje labai gerai yra išryškinami ciano akrilato garais, yra apdujinami, sakykime taip, objektai ir, sakykime, ant to butelio po apdujinimo tais garais labai gerai išryškėja tie nematomi pirštų pėdsakai, paskui juos specialiai yra nuimami jie specialiom daktilo plokštelėm ir vėliau jau galima lyginti su įtariamųjų pėdsakais. Toliau yra įvairaus didinimo mikroskopai. Tai čia šiuo atveju yra didelio didinimo stereo mikroskopas, su kuriuo yra lyginamos ir tyriamos pluoštai. Iš tikrųjų, kiekvienas nusikaltimas vyksta tarp aukos dažniausiai ir to kaltininko arba nusikaltėlio. Tai jeigu tai yra artimas kontaktas, muštynės, kad ir nužudimas, tai būtent tie žmonės tarpusavį kontaktuoja, ypač jeigu tai yra su peiliu, su dar kažkokiais tai artimo kontakto priemonėm ir tokiu atveju drabužiai palieka savo tekstilę ant priešininko rūbų. Tai būtent šitiem dalykam yra reikalingas pluoštų tyrimas ir atlikus pluoštų tyrimą, tai yra sulipne juosta, sakykime, nuėmus nuo įtariamojo pluoštus, nuo aukos drabužių pluoštus, jie yra lyginami su tokiais mikroskopais tarpusavį, dar daroma jų spektrinė analizė, dažų analizė ir būtent yra nustatoma, kad iš tikrųjų tai yra tie patys pluoštai, sakykime, įtariamojo drabužių pluoštai ant aukos drabužių ir vėlgi tai yra tiesioginis įrodymas, kad tie žmonės, jų bent jau drabužiai tarpusavį kontaktavo. Čia irgi yra mikrospekto fotometras, jisai yra skirtas dažų tyrimui ir būtent juo yra nustatomas dažų spektras. Ir būtent pagal dažus galima nustatyti ir automobilį, ir tekstiliniuose gaminiuose naudojant dažus, irgi tai yra papildomas įrodymas. Na, stiklo lūžio rodiklio matavimo sistema irgi yra naudojama, kai yra, sakykime, sudaužytos lemputės, sudaužyti automobilio žibintai, juos reikia sutapatinti tarpusavį arba nustatyti, ar tai yra lango stiklas ar automobilinis stiklas ir būtent pagal stiklo lūžio rodiklius tai yra nustatoma. Tai vėlgi daro ekspertai. Na ir, kaip sakiau, yra dujiniai chromatografai, su kuriais yra tyriamos narkotinės medžiagos, naftos produktai, būtent degus skysčiai, su kuriais yra, sakykime, dabar labai daug atsiranda padegimų. Tai yra, kai objektas yra apipilamas kažkokiu benzinu, dizelinu, tai būtent paėmus, kad ir mažiausia kiekį tos medžiagos ar to paties objekto, iš jo yra ekstrahuojamas tas skystis, jisai yra talpinamas į dujinį chromatografą ir tokiu būdu yra išgaunamas, nustatoma, ar tai būtent buvo naudojama tame gaisre kažkokios tai degios priemonės. Na, čia yra toks didelis serveris, dar vadinamas kompiuterinių tyrimų sinchronizatorius. Jo specifika yra ta, kad su juo galima sukurti 16 darbo vietų, tai yra virtualių darbo vietų. Ir
kuo jisai yra toks ypatingas? Ypatingas tuo, kad kompiuteriniuose tyrimuose labai kartais sudėtinga, kaip mes sakome, nulaužti slaptažodžius. Kadangi užslaptinta informacija dažniausiai ir būna ta aktualiausia, įdomiausia informacija. Tai būtent su šituo sinchronizatorium, vietoj to, kad ekspertas dirbtų 2-3 mėnesius, tos slaptažodžius galima nulaužti per savaitę arba per dvi. Būtent pasitelkiant, jisai kaip ir susinchronizuoja visų turimų kompiuterių pajėgas ir, sakykime, naktį, kai žmonės nedirba su ta kompiuterinė įranga, būtent jau tos kompiuterinės įrangos pajėgos yra naudojamos konkrečiam ekspertiniam tyrimui atlikti. Tai būtent ir dokumentų valdymo sistema irgi paremta yra tokiu pačiu principu ir taip va, mes dirbame. Tai ačiū uždėmesi, aš tiek norėjau jūs pristatyti ir dabar laukiu klausimų, vieną jau turim. Iš tikrųjų, čia kolega paklausė, kas yra žaidybinio ir video programų tyrimas. Tai mes savo 2010 metais buvo labai didelis pakilimas vadinamos piratinės produkcijos. Ne, ką Gariūnuose nuvažiuoji, nusiperki žaidimą, nusiperki filmus šešis viename, nusiperki kažkokio tai atlikėjo įrašą. Tai būtent ekspertai nustato, ar tai yra legalus produktas, ar tai jau yra nelegalus produktas, tai yra nelegali kopija, neteisėta kopija. Pagal žymes yra nustatoma, gaila, neturiu skaidrių, turiu ir tam. Kiekvienas, sakykime, vienas dalykas yra toks, kad oficialiai į leidybą negali išeiti, sakykime, 2 viename ar 4 viename filmai. Yra tik tai vienas arba su tam tikrais priedais. Čia jau yra leidėjo nuoroda. Sakykime, jeigu yra dainų albumas, jame negali būti daugiau 12, jeigu aš neklystu, įrašų. Tai ir būtent kiekvienas leidėjas uždeda ant to originalaus kompakto visas žymes. Tai yra gamintojas, fabrikas, kuris išleido kompaktinį diską, deda žymę, kas įrašė tą, kaip čia pasakyti, tas dainas irgi deda savo žymes ir pagal va tokius dalykus yra nustatoma. Dar vienas dalykas, kad turi būti ir apipavidalinimas. Jeigu ant kompakto yra piešinukas, jisai buvo išleistas su piešinuku, tai toks piešinukas ir turi būti. Taip. O jeigu ir gali įti. Čia kolega paklausė, kaip galima nustatyti šūvio atstumą. Tai būtent šūvio atstumas ir yra. Iki pusės metro lieka pėdsakai, ta prasme, kad buvo iš arti šauta, jeigu iš priekio šauta, ant tavęs nukrinta parako dalelės. Jeigu iš tolimo, šito nelieka. Bet tada iš kulkos trajektorijos galima nustatyti bent jau iš kurios vietos maždaug šauta ir tokiu būdu nustatyti tą atstumą. Lieka įrodymų, liko kulka kūne, taip, ir yra šautuvas kažkur tai. Tai vat būtent kiekvienas šautuvas ant kulkos ir tutelės palieka, kaip per vamzdeina, ant kulkos pasilieka tam tikri pėdsakai. Tai būtent jeigu tada mes turim ieškoti, vis tiek turim kažkokių įtariamųjų ratą, mes turim ieškoti šautuvo ir taip susieti kulką ir šautuvą. Dar ten toli. Tik aš negirdėsiu, žinokit. Vienas, vienas. Girdisi? Ar dažnai pasitaiko papirkinėjimų? Ar eksperto policininkų? Na, ekspertų aš tikiuosi, kad nedažnai. Sakykime, mes neleidžiam su ekspertais kalbėti bet kam. Jūs, sakykime, įlindę į mūsų tinklalapį, sakykime, yra mūsų www.ltec.lt tinklalapis. Jūs nerasite ten ekspertų telefono, yra tik tai administracijos telefonai ir taip mes bandome
apriboti žmonių skaičių, su kurie tais žmonės bendrauja. Be to, jie turi būti nepriekaištingos reputacijos žmogus. Jeigu jis jau bus pagautas, kad jisai papirkinėjamas yra, jisai bus atleistas ir jisai bus išbraukštas iš ekspertų sąrašų, taip kad jisai pagalvos apie pasekmes. O va tos internetinės svetainės, kur filmus nemokamai atsisiunti, tai ten legalu? Realiai tai yra nelegalu, bet čia jau nieko negali suvaldyti, nes paprasčiausiai, kiek bandė ir Linkomanija, mes turėjom tokią firmą, kiek bandė nustatyti, kur yra tie serveriai ir kas atsakingas, niekas negali šito padaryti. Nes jie yra kur nors toli arba labai klaidus tinklas. Dar va ten tu jau gerai. O galime nustatyti, nu, kiek valandų, per kiek valandų auka numirė? Nu, kiek valandų, prieš kiek valandų? Ta prasme, ar... Prieš kiek valandų? Prieš kiek valandų. Prieš kiek valandų, sakykime, lavonas tinkdamas pereina tam tikras fazes. Iš pradžių, jisai, kai jau numirštama, jisai būna nesustingęs, po kiek laiko jisai sustingsta, paskui vėl atsipalaiduoja, paskui atsiranda tam tikros lavondėmės. Tai pagal tai, pagal šitos požymius, ekspertai maždaug 2 valandų toks laikotarpis būna. Kad mirė nuo 12 iki 1, kaip ir filmuose. Čia iš tikrųjų yra realu, kaip rodoma filmuose. Nu, vat aš noriu paklausti, jeigu nelegaliai yra atsisiųstas žaidimas, bet nėra disko, va kaip nustatoma, kad tas žaidimas atsisiųstas nelegaliai? Tai mes turėjom kelis tokius kompiuterius, iš tikrųjų, kur jau buvo masiškai tų žaidimų. Tai nieks nenustatinėja, ar tai yra legaliai atsisiųsta ar nelegaliai atsisiųsta. Sakykime, jeigu pirmiausia, nagrinėjant tokias bylas, reikia nusistatyti, ar tai yra savo naudojimui atsisiųsta, ar su tikslu platinti. Taip negražiai tariant, bet taip teisiškai sakoma. Jeigu tai yra su tikslu platinti, kai žmogus nori gauti iš to pelną, kai neteisėtai atsisiunčia, tai yra baustina. Jeigu tu atsisiunti savo naudojimui ir ten tik paskolini draugui nemokamai pasižiūrėti, iš tikrųjų kol kas tai nėra baustina. Taip. Tai galima jau tada įtarti, jo. O būna šitų ekspertų ten kokie nors tikrintojai, kurie tikrina, ar jie gerai dirba ten? Būna? Tokiai tikrina. Ar ekspertus kas nors tikrina, ar jie gerai dirba? Taip, sakykime, kai yra valstybinė įstaiga, ekspertui išduodamas, nu, kaip mes sakom, parašo teisę, kai jis gali savarankiškai daryti tyrimą 5 metam. Ir jisai kas 5 metus iš naujo laiko egzaminą, arba yra vertinama jo veikla. Bet šiaip iš tikrųjų dar kiekvienais metais metų gale dar yra įvertinama, ar nebuvo skundų dėl jo veiklos, ar nebuvo pakartotinių ekspertizių, kad paneigtų jo išvadą. Tai jie yra be abejo vertinami. Po, pavyzdžiui, nusikaltimas įvyko prieš 10 metų, tai po 10 metų jau negalima tirti, niekas nebus nubaustas. Čia truputį nekriminalistinis, bet aš tau atsiprašau, kad kreipiuosi tu. Vienom nusikalstamo, kaip čia pasakyti, visi nusikaltimai pagal sunkumą skirstomi į tam tikras kategorijas. Tai yra sunkus, nesunkus, labai sunkus. Ir priklausomai nuo tos kategorijos yra taip vadinami senaties terminai, per kiek laiko jie turi būti ištirti arba išaiškinti. Tai sakykime, jeigu buvo nesunkus nusikaltimas ir suėjo 10 metų, jau yra manoma, kad tas žmogus daugiau nenusikals. Ir jis dėl to to nusikaltimo jau nebetyrima, arba tas žmogus jau netraukiamas, nestoja į teismą ir nėra baudžiamas. Atsakiau? Kokios srities ekspertai jūs esate? Aš pati esu teisininkė. Teismo ekspertizės centre dirbo nuo 96 metų. Ir pati nesu ekspertė, bet esu apsigynus disertaciją iš tų sričių ir sakau, kai aš pati pradėjau nuo 96 nuo eilinio specialisto, tai dabar taip daug maž žinau apie viską, po nedaug. Jeigu vagys nutrinė savo pėdsakas, kaip galima dar sužinoti kitaip? Kuria prasme nutrina? Nutrinė.
galima nutrinti, galima nepalikti pirštų pėdsakų, galima dirbti su pirštinėm, bet gali nukristi plaukas, iš kurio galima rasti DNR tyrimą atlikti ir jisai vis tiek paliks pėdsakus. Nėra nusikaltimo, kur nebūtų palikta pėdsakų. Sunkiausia tirti internetinius nusikaltimus, va ten pėdsakų yra mažiausia. O jeigu tai yra kažkokioj, tai nu, va, tokioj aplinkoj fiziniai padaryta, visada pėdsakai liks. Koks didžiausias kiekis narkotinių medžiagų buvo atvežtas į jūsų ekspertų biurą? 50 kilogramų. Aš labai norėčiau paklausti, o jeigu, pavyzdžiui, aš esu atsisiuntęs labai daug nelegalių ten video žaidimų ir policija apie tai sužino, tai kokia bausmė manęs laukia? Tai, kaip sakiau, kolegai, iš tikrųjų, jeigu nieks neįrodys, kad jūs norit gauti pinigus už tai, juos nuomuoti, platinti, tai tada ir neturėtų bausti. Nu, kol to jau. O gali būti taip, kad, nu, kad ratose, mašinų ratose, kai važiuoja per pirmųjų ten važiuoja, tai kad gali būti, kad ratose būna, nu, kažkokios cigaretės, kad kažkaip... Neišgirdau klausimo. Ar gali būti, kad mašinų ratose gali būti paslėptos cigaretės, kai važiuoja per muitinę? Tai yra jos paslėptos ratose ir bakuose, kur tik tai nori. O jeigu tie parsisisti žaidimai kažkiek kainuoja? Jeigu jie kainuoja, tai jie jau yra platinami legaliai per internetą. Sakykim taip, klausau. DNR tyrimai Lietuvoje yra atliekami dviejose įstaigose, tai yra Valstybiniai teismo medicinos tarnyboje ir Lietuvos policijos kriminalistinių tyrimų centre. Taip kad jie atlieka viską, kas yra filmuose rodoma iš tikrųjų. Galima, galima. O jeigu tu filmą parsisinti iš interneto, nu, už pavyzdžiui kokius... Nu, 10 litų, tai yra legalu? Tai legalaus perki. Tai žiūrint iš tikrųjų, ar iš legalaus perki, ar iš nelegalaus. Žinokite, aš jums taip pasakysiu, aš čia išsisuksiu nuo atsakymo, bet ekspertas nesprendžia teisinių klausimų. Tai yra jau, ar tai teisėta produkcija, ar neteisėta filma, tai jau turis atsakyti teismas, prokuroras, o ekspertas tik nustato, kad iš tikrųjų būtent netgi neparsisiustas filmas neteisėtas, o būtent tas kompaktinis diskas neteisėtas yra. Tai turbūt dabar jau sakom, ačiū visiems labai už klausimus ir dabar dar jūsų porą klausimų paklausim. Gerai, sutarim? Tai prašysiu irgi nekelti lygiai taip pat rankas, kaip ir dabar kėlėt ir bandysim išsirinkti, kas galės atsakyti, gerai? Tai kasgi yra tie kriminalistiniai tyrimai? Nu, aktyviausi, kas daugiausiai klausimų? Na, kriminalistiniai tyrimai tai yra nusikaltimo tyrimai, pavyzdžiui, nužudimo, nelegalaus ten veiklos internete ir padirbinėjimų bei kyšių. Tai nusikaltimų tyrimai. Naudojant specialias žinias. Tai užskaitom šitą atsakymą. Užskaitom. Turėkit omeny, kad kriminalistika tai būtent yra ne tas teisminis tyrimas, o mokslinės žinias naudojantis tyrimas. Nes nei ten policininkas moka naudotis tom programom, nei jisai žino, kaip kompiuteris sudarytas ir panašiai. Tada paskutinis mano klausimas, kitą klausimą galėsiu jums dėstytoje užduoti, tikrai patikrins, ar viską supratot. Kur atliekami ekspertiniai kriminalistiniai tyrimai? Kur? Sakykit, ką klausti, iš galo, iš vidurio? Gal iš galo dabar? Einu į galą. Jo. Gal laboratorijose? Taip, taip, teisingai. Tai dabar prizą įsiu priekį atsinešti.
paskutinis jo. Oi. Tai kaip jūs manote, ar verta tikėti viskuo, ką rodo filmai apie kriminalistinius tyrimus? Galima visko tikėti. Tai turbūt tas. Viskas. Ačiū Jums labai. Jeigu norit gauti parašą, tai prašom dabar pridėstytos.